Sužaugęs labai gražiai tėviškė Zanavykų žemėj, netoli Zapyškio miškuose, senoj sodyboj, kuri ten mena irgi šimtmečių seni medžiai, seni pastatai. O kada teko persikraustyti Mažeikius, tai, kaip sakau, Mažeikiuose esu atsiradęs kaip meilės tremtinys. Kilo mintis tokia, kad ieškoti savo sodybėlės, kur galėčiau laisvalaikį praleisti, savaitgalius, pabūti prie žemės, kaip sakau, nes vis dėlto esu kaimietukas iš prigimties. Kada pirmą kartą atvažiavau, sužinojęs, kad čia parduodama šita sodyba, apie kurią aš nieko nežinojau, nors daug kartų pravažiuota pro šalį, bet viskas buvo pasislėpę tankiuose krūmuose ir šabakštynuose, aš čia labai gerai pasijutau. Čia kieme, tarp griuvėsių, tarp penkių išviečių, tarp krūmų ir 3 metrų aukščio varnalėšų. Bet mane užbūrė aura, labai gera aura buvo. Kitą dieną atvažiavau vienas, pradėjau vaikščioti, ieškoti upės, kuris sakė, kad čia yra, ir aš ją radau krūmuose. Pradėjau svajot, kaip čia viskas atrodytų sutvarkius, išvalius ir iš karto aš apsisprendžiau, kad čia bus mano vieta. Na, galima taip, jeigu skaičias įvertinti, tai gal 99% sakė, kad tai aplinkinių sakė, kad tai misija neįmanoma. Tuose griuvėsiuose aš prapulsiu, kaip ir visiems pasako, kad patį pirmą rudenį čia atvažiavo draugai, sužinojo, kad Antanas dvarą nusipirko ir pamatė visą tą aplinką, o čia rado mane dvarininką aprūkusį, apdulkėjusį, pjaunantį krūmus, deginantį laužus iki dangaus, kurie čia degė kelis metus. Draugai pasakė taip, sako, na, Antanai, kad tu trenktas, mes žinojom, bet kad tik į tiek negalvojom. Nes, na, čia tikrai baisiai atrodė. Tai šiai dienai aš sutinku su tuo jų pasakymu. Ir įvertinęs tą 13 metų patirtį, sakau, kad sveiko proto žmogus neturėtų imtis tokio projekto. Čia tiesiog reikia su tuo susigyventi ir duoti tuos ištikimybės įžadus. Čia panašiai turbūt kaip su kunigystės sakramentu, taip ir su tokiu dvarininkavimu. O vieta tai tikrai fantastiška, upė, medžiai seni, didžiulė vertybė, 100-mečiai medžiai, tokios liepos kylančios, keliančios savo šakas iki dangaus, tiesios kaip stygos, kurie kamienus, na, du vyrai apkabinę, tai tik tai pirštų galiukais gali susikabinti ir čia tą aurą pastebi daugelis iš čia apsilankiusių žmonių. Aišku, atvykęs tai radau čia šiek tiek, taip labai švelniai pasakiu, šiek tiek kitokią aplinką ir kitokį šitą dvarininkų namą, tai su griūvančiais stogais, su įgriuvusiomis lubomis, su puvusiomis sienomis ir įeiti į vidų, tai būdavo pakankamai, reikėjo daug drąsos. Sakyčiau ir atsargumo, na, šalmo aš šiandien nešiojau, bet jisai būtų ko gero nepamaišęs. Istorija kamena, tai tas dvaras, na, buvo čia toksai ne visai mažas, tai kaip jeigu pagal klasifikuojant dvarus, tai galbūt buvo tokio, na, pasiturinčio bajoro. Pagal istorinius šaltinius, ką pavyko rasti archyvuose, tai valdė dvaras per 500 hektarų žemės. 19 amžiaus pabaigos aprašyme yra rašoma, kad 10 fermų panašių į palivarkus, Marcijanavos palivarkas, Bravoras, Karčiama. Ir ko gero, čia yra buvęs ir užvažiuojamasis kiemas, nes šitoj vietoj, šitoj dvarvietėje suėjo 5 keliai. Seniausia dokumentą, kokią esame atradę kol kas, aš sakau kol kas, nes tai tikrai nebuvo dvaro pradžia archyve, tai datuotos 1778 metais. Jau tada dvaras buvo su 100 hektarų žemės, su daugybe statinių, priklausė aplinkiniai kaimai, Žalionė, Gudai. Tada savininkai buvo Antanas ir Eufrozina Gožėvskiai. Antanas Gožėvskis buvo karaliaus skirtas karališkojo
teismo komisarą žemės ribų klausimai šiame krašte. Tai, ko gero, tikrai nemažos pareigos. Vėliau savininkai keitėsi, laikotarpis tam tikras iškrenta, nepavyko rasti duomenų, daugiausiai žinoma apie Paulovičių valdymo laikotarpį arba lenkiškai Pavlovičia, tai irgi buvo bajorai. 1846 metais šitą dvarą su visom žemėm, su darbininkais, su kumečiais, su visų turtų nupirko Juozapas Paulavičius už 24 tūkstančius saro rublių. Apie 1860 metus emirus grįžo iš Lenkijos sūnus Edvardas paveldėti dvaro. Lenkijoje buvo garsus pedagogas, Kališo mieste turėjo privačią progimnaziją, kurią pagal seną lenkų spaudą netgi vadindavo, yra vadinta karališka progimnazija. Ir nemažai jis minimas to meto lenkų spaudoje, tai grįždamas čia parsivežė didžiulę daugiatūkstantinę biblioteką lenkišką, kuri šitą dvarelį, Pavilvietės dvarelį išgarsino, tai apie tą biblioteką rašo prisiminimuose ir Mykolas Biržiška, kaip broliai Biržiškiukai iš Viekšnių kulniuodavo 8 km į Pavilvietės dvarą skaityti ar pasikeisti knygų. Lankydavosi čia Laurynas Ivinskis, mokė dvarininkų vaikus ir nemažą darbą tikriausiai atliko versdamas lenkus į lietuvybę. Tai Ivinskio prisiminimuose nemažai yra minimas Pavilvietės dvarelis. O Edvardas Paulavičius, tai tiesiog būdamas tokia šviesia asmenybė kaip pedagogas, tai buvo pasirodo vienas iš Šiaulių berniukų gimnazijos steigėjų 2009 metais. Tos istorijos čia nebuvo jokios praktiškai. Buvo dviejose šaltiniuose, Mažeikių krašto enciklopedijų ir Ventos regioninio parko tinklalapyje, kad tai dvarelis griūvantis, baigiantis savo dienas, reiškia, išnyks iš istorijos greitai, o po to to šaltinius berenkant tiesiog pačiais netikėčiausiais būdais, kaip sakau, kad skambina pažįstamai Šiaulių, sako, ar žinai, kad iš tavo dvaro Juozapas Paulavičius buvo Šiaulių carinės sodininkų draugijos prezidentų. Nu ne, sakau, iš kur tu ištraukė, tai, nu, sako, klausimas per protmušį buvo, po to atsiuntė tos klausimus. Ir tikrai vienas iš Edvardo sūnų, Juozapas, Vokietijoje buvo baigęs pomologijos sodininkystės mokslus, grįžęs čia užsodino 10 hektarų sodą, tai vėliau buvo pastatytas ir sodininkui namas atskiras. Ta soda čia vietiniai prisimena labai, nes buvo išskirtinių rūšių, veislių, įvairių vaismedžiai, kriaušės, obuoliai, tai aš manau, kad vienas tokių žinomiausių šito krašto sodininkų Juozapas buvo, dėl to ir buvo tos draugijos prezidentų Šiauliuose patapęs. Paulovičiams tėvams Edvardui ir Marijai mirus, Edvardas 1894, Marija 2006, Paulovičių vaikai, 8, nusprendė dvarą parduoti ir išvažiavo gyventi į Varšuvą. Dvarą nupirko Viktoras Nagurskis, notaras iš Kuršėnų, buvo dirbęs notaro Petrapilyje, kaip rašo apie jį. Nagurskių istorija čia Pavilvietėje tęsėsi iki 1941 metų, birželio 14 dienos. Tai pirmasis baisusis vežimas į Sibirą. Nagurskienė su dukra buvo suimtos NKVD-istų ir išvežtos iš Viekšnių geležinkelio stoties, kai pasako, kad Nagurskienė nedavažiavo iki Šiaulių, mirė vagone iš sielvarto tikriausiai. Dukra tų pačių metų žiemą pagal gulago archyvus mirė Sibire. Apie Nagurskį nebuvo jokių žinių. Pavyko man atrasti dar iš Paulovičių giminės Edvardo Paulavičiaus pronūkio žmoną Hana Kasianovič Pavlovič buvo atvykusi iš Varšuvos,
Ir pasakojo, kad jos vyras Lešekas Viktorą Nagulskį pokaryje buvo sutikęs laive plaukiančiam iš Brazilijos į New Yorką. Tai spėju, kad Nagulskis tuo metu turėjęs darbą Biržiškos dėka notarų Salantuose, dabartiniam Skuodo rajone, sužinos apie savo šeimos tragediją, čia jau nebegrįžo. Taip ir baigėsi Pavilvietėje dvarininkų era. Vėliau sovietmetis, viskas nacionalizuota, žemės nacionalizuotos. Čia apsigyveno 5 kolūkiečių šeimos. Jau tą kolūkinį dvarelį 2009 metais nupirkau aš. Taip, Pavilvietės dvaras yra be tvorų ir prieinamas visiems. Dėl to žmonės čia visada laukiami, ar su manimi, ar be manęs, kai aš esu, tai daugiau ir papasakau, ir ekskursijas pravedu. Kai manęs nėra, paprasčiausiai gali pasivaikščioti, pasidžiaugti tą gražią gamtą ir tą aplinką. Tai net toliausiuose planuose nėra tokios minties, kad uždaryti šitą dvarą vien tik savo.